Чеки. Це наша ідемоповість. Чеки тих крашвус. Чеки тих крашвус на дай стаціваро. Ір та дай шкільці. Чеку та дай лігіес і шкарті месі. Žiūrint iš šalies, vis dėlto turit gerą komandą. Žiūrint iš šalies, aš visą laiką sakau, mes norime būti gerais. Aš viską darysiu, kad mes treniruotumėmės ir taptumėm geri. Iki tos geros komandos toli gražu. Turime dar daug dirbti. Taip kad malonu už komplimentą, bet jo mes negirdėjome. Jau aišku, kad žaisit pusfinalyje su Lietuvos rytu. Galbūt bus pirmoji sensacija Lietuvoje? Iš tikrųjų negalvoju, nebuvo laiko, kadangi ką tik baigėsi varžybos, apie jokias sensacijos negalvoju. Iš tikrųjų ruošimės, kad tai būtų pirmiausia kova. Ir pirmiausia, kad mes kautumėmės, kad nepasirodytumėm kažkokią įsivėlį. Save garantuoju, kad bus kova. O sakykime, kas jums parankiau, ar su kuriam komandu norėjot žaisti pusfinalyje su Žalgirio ar Lietuvos ryto? Niekas jūsų neklausė, tai bet žaisti su Lietuvos ryto. Kuri jūsų manimo jums parankesnė? Aš tikrųjų sunku pasakyti, kadangi man kaip treneriui dar šiais metais neteko žaisti prieš Lietuvos ryto. Todėl sunku dar lyginti, bet iš tikrųjų abi komandos yra aukšto lygio, Eurolygos komandos, top 16 ir nėra kalbos, kad ten tiesiog abi komandos yra geros, abi komandos yra, gal nebėjau pasakyti, geresnės už mus, tačiau mes norime vis tiek kovoti.